Sveiki, aš moteris katė. Ir šiandien aš noriu Jums papasakoti savo istoriją. Tai yra, tada, kai dabar man yra 11, ką aš čia kalbu, man yra 19 metų. Ir tiesiog aš esu paprasta mergina, Emma Style apsirengus. Turiu iPhone'ą ir jo. Taigi, pradėkime. Gyvenimas dideliame mieste. Pirma dalis. Taigi, aš turiu vaikiną. Jam yra 20 metų. Ir jo vardas yra Justinas. Ir man reikia galima pavadinti sužavėti. Man padovanojo dovaną. Man jau dieną yra padovanoję. Tai yra labai nuostabu. Man reikia dar 2 dovanų ir tada galėsiu jas skirti. Mes buvom pasimatę. Žiauriai fainai. Aš su juo ilgai buvau. Mes tiesiog vaikščiojom po visur. Buvo labai smagu. Jo. Mes ilgai vaikščiojom ir atėjo naktis. Jis buvo rūpestingas ir mane palydėjo namo. Žinoma, aš palydėjau jo ir užmigau. Ir tiesiog aš ilgai buvau savo kambarį. Na, bet žinoma, atėjo laikas sugrįžti iš jo. Ir aš tiesiog išėjau iš jo. Ir tiesiog sumaniau šį krepšį pervesti į kitą vietą, nes man labai trukdė. Tai jo. Na štai ir jo. Taigi, ir jo, tiesiog nebėra ką pasakyti. Aš mėgdavau vaikščioti po miestą, čia atradau naujų dalykų. Vaikščiodavau tiesiog ir viskas. Ir tiesiog atėjau keletą parduotuvių. Man dar nebuvo galima nusipirkti. Pažiūrėjau visas parduotuvės išskyrus vieną. Laukite tęsti.